Labas, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Ar jūs kada nors norėjote nukeliauti į pasaką? Kuzmos Petrovo Votkino žirgai atrodo ten ir traukia. Tokių žirgų nebūna. Ganyklose tokių tikrai nesutiksi. O pasakose? Kaip manai, kokios spalvos buvo Marių kumelė pasivertusi aušrinė? O saulės žirgai? Senais laikais žmonės tikėjo, kad žirgas tai prijaukinta ugnis ar vanduo. Raudonų žirgus tapė ir rusų dailininkai šventose paveiksluose, ikonose. Kodėl dailininkas nenutapė paprasto arklio? Nutapė, bėri vardu mažylis. Seną arkliuką geraširdiškų snukių. Bet užbaigęs paveikslą, dailininkas suprato, kad gali ir geriau. Jis įsivaizdavo, kaip šaltame, melsvai žaliame ežere braido nuostabų žirgai, kaip jie neramiai karpausimis iškirdė artėjančią audrą. Tada nutapė naują paveikslą. Ir dar vieną. Kol žirgas tapo raudonas, o dailininkas liko visiškai patenkintas savo kūriniu. Žirgas netelpa paveikslę? Tikrai. Netelpa nei jo ausys, nei kojos. Atrodo, kad milžiniškas žirgas ir jo raitelis įsibrovė į paveikslą ir jam nepriklauso. Matai, žirgai neatsispindi vandenyje. Spalvos nesusimaišo. Žirgas sodriai raudonas, vanduo smaragdinis, krantas rausvas, augalai žali. Tik raitelis nutviekstas raudono šviesos, lyg šildytusi prie laužo. Kas tas raitelis? Dailininkas nutapė savo mokinį. Irgi mėgusi piešti raudonus arklius. Paveiksle šis jaunuolis virsta pasakų didvyrių. Matai, visas jo kūnas tarsi paauksuotas. Tik ar suvaldys liaunas raitelis tokį galingą žirgą? O gal jo valdyti nereikia? Pasakose žirgas tampa patarėjų, pagalbininkų, gelbėtojų, pačių likimu. O tu jolėje berniukai? Seniau žmonės dažnai maudydavo arklius ežeruose ar upėse, po maudynių parvesdavo juos atgal. Bet šie žirgai nepaprasti. Gal jie gali nunešti už devynių girių, už devynių marių į kitą pasaulį? Kaip susimąstė auksaplaukis jaunuolis, atrodo, kad jis ką tik kažkam pasiryžo. O jo žirgas, kaip išnairuoja, lyg žinotų daugiau už raitelį. O kiti žirgai? Oranžinis žirgas brenda link tokio pat rausvai oranžinio kranto, o baltas kaip puta žirgas įbrido giliai į vandenį. Visi jie nepaprasti, visi žino slaptus kelius. Kur tu keliautum, jei vienas iš jų sutiktų tave panešėti?